vanduo. Taip pat tinkamiausias skystis žmogaus organizmui. Tačiau labiausiai mums priimtinas, labiausiai reikalingas yra šarminis vanduo. Taip teigi ir specialistai, ir žmonės, kurie jau išbandė vandens jonizatorių. Šioje knygų mugėje jūs tikrai rasite knygų apie tai, kaip reikėtų šarminti vandenį. Tačiau dabar mes norime praktiškai parodyti, kaip tokio vandens, tinkančio ir sveikiesiems, ir ligoniams, galima pasigaminti tiesiog savo namuose. Maždaug 250 milijonų pasaulio gyventojų serga cukriniu diabetu. Apskaičiuota, kad po 20 metų kas penktas planetos gyventojas sirgšia liga. Cukrinį diabetą medikai prilygina epidemijai. Tačiau tai nereiškia, kad su šia liga neįmanoma susigyventi. Yra tokių dalykų, kurie palengvina diabeto ligos gydymą. Ir vienas jų – jonizuotas vanduo. Kas vyksta sergančiam diabetu žmogui geriant jonizuotą vandenį? Ogi sumažėja cukraus kiekis kraujyje, nebe tokie pastebimi tampa cukraus kitimo šuoliai. Kaip pavyzdžiui, ryte labai žemi cukraus parodymai vakare smarkiai padidėja. Toks šokinėjimas labai kenkia kraujagyslėms, visam organizmui tai yra stresinė būklė. Mūsų klinikoje pastebėti tokie rezultatai. Pavartoju šarminį vandenį 4-6 savaitės, poreikis insulino injekcijom sumažėjo iki 70%. Gliukozės kiekis kraujyje sumažėjo iki 30%. Net ir nustojus vartoti šarminį vandenį, šie rodikliai dar mažėjo 4-5 mėnesius. Daugiau kaip 40 metų antro tipo diabetu sergantis kaunietis Vytautas prieš maždaug 3 metus atrado jonizuotą vandenį, kuris jam tapo tokiu pat svarbiu kaip ir maistas ar insulinas. Reikėjo mažiau naudoti insulino. Sumažėjo cukraus kiekis kraujyje. Pamačiau, kad per daug susileidžia insuliną. Pradėjau jausti tokį silpnumą, atsiranda hipo. Tai tada pradėjau žiūrėti, kad pas mane nukrito sumažėjo cukraus kiekis kraujyje. Ir tada pradėjau skaičiuoti, kiek man reikėtų dalelių panaudoti insulino. Tai vietoj to, kad aš naudodavau 18-20 dalelių, pradėjau naudoti po 14 ir 13 dalelių. Vytautas naudoja vandens jonizatorių, kurį gamina 16 metų Panevėžyje sėkmingai dirbanti įmonė Burbuliukas. Esame elektrocheminės aktyvacijos pionieriai ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Ir drąsiai galime teikti ir didžiuotis tuo, kad turime didžiausią kompetenciją šitoje srityje. Šiuo metu gaminame 6 modifikacijų vandens jonizatorius, 4 modifikacijų vandens jonizatoriais PTV ir 2 modifikacijų vandens jonizatorių Aquator. Prietaiso konstrukcija yra paprasta, jo naudotis nesudėtinga. Yra elektrolizės indas, o gaubte yra 2 elektrodai. Teigiamas ir neigiamas poliai. Ypatinga dėmesį kreipiame į tai, kad būtų naudojamos kokybiškos medžiagos. Tai svarbiausia yra anodiniam elektrodui. Šiuo atveju jis yra gaminamas iš titano ir dengiamas rutenio ir ryžio oksidų mišiniu. Iš bet kokio kito metalo pagaminti elektrodai jonizatoriuose naudoti netinkami. Rūgštinis ir šarminis vanduo gaunami vienu metu skirtingose jonizatoriaus induose, kuriuos skiria membrana. Ypatingą dėmesį irgi reikia atkreipti į tai, kad membrana gaminama iš specialiai tam skirtos medžiagos. Štai tokio aparato pagalba jonizuotą vandenį pasigaminti labai paprasta. Tam jūs sugaišite vos kelias minutės, po kurių turėsite natūralų vaistą, padedantį gydyti visą paletę negalavimų. Pasigaminti jonizuotą vandenį reikalingas vandens jonizatorius ir tiesiog paprastas vanduo iš krano. Pilam vandenį vieną pusę. Ir į kitą. Dedame gaubtą ir jungiame prietaisą į elektros tinklą. Jei ruošite vandenį kasdieniam gėrimui, jonizatorių užteks įjungti vos 5 minutėms. Geriant jonizuotą šarminį vandenį yra neutralizuojamos organizme susikaupusios rūgštys. Taip pat yra skatinama ląstelių regeneracija, tai reiškia, kad organizmas atsinaujina. Jonizuotas šarminis vanduo yra tiesiogiai ir greitai įsisavinamas. Tai reiškia, kad organizmas yra pilnai aprūpinamas vandeniu ir reikalingomis maistinėmis medžiagomis. Nuolant geriant jonizuotą šarminį vandenį, stiprėja imuninė sistema, dingsta nuovargis. Visada būsite geros nuotaikos, sveiki ir žvalūs.
Būtina paminėti, jog jonizuotame šarminėme vandenyje yra daugiau deguonies. O kur deguonis, ten gyvybė, ten energija. Jonizatorius gamina ne tik šarminį, bet ir rūgštinį vandenį, kuris puikiai gelbsti buityje. Dėl savo baktericidinių savybių jis puikiai tiks jums kasdien skalaujant burną ar nuvalyti veidą po skutimusi. O jeigu susirgsite slogą, tai jisai labai veiksmingas skalaujant nosį ar suskaudus gerkliai. Rūgštinį vandenį tai naudoju gėlėm laistyti. Labai gerai gėlės. Ir reiškia, ir vazonėlius palaistau su rūgštiniu vandeniu. Ir vat, jeigu gėlės yra pamerktos, nu, tai irgi jos ilgiau tenai susilaiko. O be to rūgštinį vandenį galima naudoti ten kokias žaizdeles plauti. Patys pavartoję jonizuoto vandens suprasite, ką reiškia posakis, jog jonizuotas vanduo – aštuntasis pasaulio stebuklas.